Sveiki, čia Žaismo DNR, aš Aurelija, šalia manęs stovi Karina Ziminaitė, kuri šiuo metu dirba G2 eSports komandos prodiuserė. Karina, tu esi ir žurnalistė, ir prodiuserė viename. Kaip tu atėjai iš viso į žurnalistiką ir į e-sportą? Į žurnalistiką aš atėjau labai seniai, dabar taip pagalvojus, žiauriai sena esu. Aš baigiau Vilniaus universiteto žurnalistikos fakultetą, institutą 2010 ir nuo tada, kaip įsisukau, dirbau 15 minučių Lietuvoje ilgą laiką, galbūt kas nors dar mane atsimena, o paskui tiesiog kažkaip pasiekiau savo lubas, sakykim taip, Lietuvoje, nenorėjau dirbti darbo, kurio nemėgčiau ir tiesiog mečiau savo iššūkį, išsikrausčiau Vokietiją ir studijavau magistrą tarptautinės medijos, kažkas tokio, ir netyčia visai užkliuvo akis už šito eSports pasaulio ir parašiau savo magistro darbą, tada pradėjau dirbti su viena komanda, Fnatic, tada gavau darbą vokiškoj, sakykime, turinio kūrimo medijų agentūroje ir dabar esu su G2 eSports nuo praeitų metų Liepos oficialiai. Kaip galėtum palyginti darbą dirbant žurnalistikos organizacijoje, medijos organizacijoje ir komandos organizacijoje? Kas tau asmeniškai labiau pačiai patinka? Aš sakyčiau, tai yra visiškai du skirtingi dalykai. Tiesiog ta patirtis, kurią aš sukiau per daugiau kaip 10 metų kaip žurnalistė ir dirbdama žiniasklaidos atstovė, labai padeda šiandien ypatingai suprast, ko žmonės nori, kokio turinio, kadangi mes kūrėm daugybę video su skirtingomis komandomis, kaip geriausiai perteikti kažkokias žinias, kaip įdomiausiai pateikti turinį, kadangi turinys šiuo metu yra vienas galingiausių marketingo įrankių, todėl kiekvienos komandos veidas yra tai, kaip save parodai. Todėl aš tiesiog labai džiaugiuosi, kad šitoje organizacijoje aš esu įgalinta ir turiu teisę spręsti, ką mes darome, todėl galiu formuoti mūsų įvaizdį ir labai džiaugiuosi dirbdama su G2, kadangi yra turbūt žinomiausia organizacija Europoje, mes turime daugybę gerų komandų, nuostabių žaidėjų, tai man tai tikras malonumas. Dirbi vis dėlto industrijoje, kuri yra pagrindė dominuojama vyro ir juo labiau, kaip pasaulyje dabar vyksta Me Too judėjimas. Ar teko patirti kažkokių neigiamų potyrių, galbūt susidurti su seksizmu per tą laikotarpį, kai dirbi sporte? Taip juokingai, kai čia mes kalbame apie seksizmą ir dvi merginos apie tai bendrauja. Bet iš tikrųjų, tai aš sakyčiau, kad tie, kurie dirba giliai eSports, žino, kad yra daugybė moterų ir daugybė labai talentingų moterų industrijoje. Aš pati su seksizmu tikrai nesusidūriau. Žinoma, čia priklauso nuo turbūt asmeninių jautrumo lygio šiek tiek. Man, jeigu kažkoks žaidėjas ar komandos narys pabaksnoja ir kalba su manim kaip su biču, man tai viskas tvarkoj, bet iš esmės aš manau, kad svarbiausia yra pačiam mokėti nusibrėžti kažkokias ribas. Jeigu tu parodai žmonėm, kad jas galima perlipti, tai gali įvykti, bet aš visą laiką laikiausi atstumo nuo žaidėjų, niekada nebuvo taip, kad aš draugaučiau su žaidėju, nes tai labai paveikia bendrą įvaizdį ir tuomet labai sunku atsiriboti nuo to. Mano situacijoje aš visą laiką buvau profesionalė, visą laiką buvau arba žiniasklaidos atstovė, arba dabar komandos atstovė ir mes rūpiname žaidėjais, bet tuo pačiu mes visi turim privačius gyvenimus ir mes galime kartu pasėdėti restorane, bet galų gale visi žino, kad tai yra mūsų darbas, mes grįžtam namo pas savo mylimuosius šeimas ir aš nežinau, man tiesiog kažkaip niekada tai nesusikirto taip pernelyg, kad aš patirčiau kažkokį tai neigiamą pojūtį. Kaip reagavo tavo šeima, draugai, artimieji, kai tu pasakyk, kad nuo šiol aš dirbsiu su vaizdo žaidimais? Mano šeima reagavo labai, sakykim taip, net neskeptiškai, tiesiog apskritai labai ramiai, kadangi aš jau turėjau susikūrus žurnalistės karjerą Lietuvoje, jie žinojo, kad aš nenersiu aklai kažką, kas apskritai neturi jokios ateities, tikėjo mano pojūčiu, aš mačiau didžiulės perspektyvas, nes
kai aš apskritai pradėjau kažką daryti, e-sports labai trūko profesionalų turinčių kažkokį pagrindą, ne tai, kad vien mėgsti žaidimą, bet kad tu žinotum, kaip dirba tam tikri verslo dalykai, marketingo, vėlgi reklamos. Ir mano šeima apskritai mane visą laiką palaikė, galbūt universitete, kur aš studijavau magistrą, buvo iš pradžių tokia nuostaba, nes aš rašiau savo magistro darbą apie e-sports. Jie nežinojo, kas tai yra, aš turėjau paaiškinti daugeliui profesorių, bet galiausiai tada mano profesorius norėjo būti mano darbo vadovu, nes aš atnešu tokias inovacijas. Man buvo tik tais palaikymas, bet vėlgi, kadangi aš nesu žaidėja ir aš buvau suaugusi ir pasiekusi tam tikrą lygį, kur žmonės, kurie yra šalia manęs, tiesiog pasitikė mano sprendimais. Kaip pavyzdžiui, tavo darbe reikia atlikti turinį, kažką suproduzuoti video ir tarkim G2 komandai nesiseka, nėra tas tinkamas laikotarpis. Kaip pavyksta optimistiškai perduoti žinutę žiūrovui ir fanui? Šitas dalykas yra kažkas, prie ko labai daug dirbame ir iš tikrųjų yra labai sudėtinga, ypač kai žaidėjai yra nusivylę arba, sakykime, nelabai geros nuotaikos. Aš visą laiką stengiuosi eiti, kaip pasakyti, pažvelgti iš šalies, tiesiog pabendrauti su jais kaip žmogus, paaiškinti, kad tai, kaip mes atrodome ir tai, kokią žinią mes atnešame į išorę, bus taip, kaip yra. Yra Karlos, mūsų CEO, Ocelot, jis visą laiką kartoja, kad angliškai sakant, perception is reality, tai kaip kažkas pateikiama yra realybė. Todėl mes visą laiką stengiamės ne tik, taip, žaidėjai žaidžia, stengiasi, dirba, bet tuo pačiu mes stengiamės juos palaikyti su ta pozityvia žinute, kad viskas eina geryn, nes tu aišku gali parodyti žaidėjus verkiančius po čempionato, kas iš tikrųjų nutinka, bet tai viskas tik tai žlugdo moralę. Todėl mes stengiamės, pavyzdžiui, CSGO, aš sukūriau tokį formatą, vadinasi Can They Agree, ar jie gali susitarti. Mes turime ten 2 žaidėjus, kurie gauna kažkokias gyvenimiškas situacijas, jis turi surasti bendrą atsakymą, kas iš tikrųjų nėra kažkokia labai informatyvi, nežinau, strateginio lygio CSGO analizė, bet parodo žaidėjų, atskleidžia jų asmenybės ir parodo jas tiesiog kitoje šviesoje, ko žiūrovai, fanai nemato. Ir aš manau, kad tai yra pakankamai geras būdas vienu metu parodyti asmenybės ir kokie tie žaidėjai yra iš tikrųjų, kaip jie į ką reaguoja, ką jie mėgsta ir tuomet tiesiog duoti jiem laiko pasiekti tą lygį arba laimėti varžybas. Nes jeigu tu sėdėsi ir analizuosi su kažkuo pusvalandį, kodėl nesiseka, aš nežinau, niekada nebuvo taip prasti sprendimai. Sprendimas yra vienas - dirbti, stengtis. Tai tu vos ne kaip ir psichologija dar dirbi. Iš tikrųjų, kai dirbi su turiniu, visą laiką taip yra. Jeigu, pavyzdžiui, tu rengdama interviu, jeigu yra kažkoks žaidėjas, kuris nedrąsiai jaučiasi, tu stengiasi jį padrasinti. Mano darbė yra tas pats, tiesiog, kad mes turim žaidėjus, su kuriais mes dirbame visą laiką. Ir tu daug maž žinai asmenybės, žinai, kas yra kur jautresnis, kaip juos geriau paskatinti, kaip tu juos gali padrasinti. Ir taip, aišku, tenka, ypač kai, sakykime taip, moterų yra nepernelyg daug, aš tokia kaip vyresnė sesė, kad jeigu kažko reikia ar kažko nežino, tai galit paklausti. Ir aš iš tikrųjų gaunu klausimų įvairiausių, nuo gyvenimiškų dalykų iki interviu ir visokiausių, žodžiu. Bet net iki tokio lygio, kad ką atsakyti gerbėjui, aš norėčiau padėti, bet negaliu. Ir tiesiog, tu jam patari ir tada užsimezga kažkoks kontaktas, pasitikėjimas ir tada kartais aš turiu tokių žiauri crazy idėjų. Aš nežinau, jeigu matėt League of Legends paskutinių porą savaičių, mes paleidom tokius juokingus video pagal filmų formatus, leidžiant mūsų žaidėjams truputį pavaidinti. Tai jie iš pradžių buvo labai išsigandę ir visi žino, kad žaidėjai ne aktoriai, bet tuomet, kai jie pamatė, kad gerbėjams patinka ir kad čia šiaip jau visai smagu, jie, buvo gera idėja, bet pradžiai reikėjo man jos įkalbėti, nes tai kažkas visiškai out of the box, netradicinio, ko jie normaliai nedaro. Paskutinis klausimas. Kas tavo darbe tau suteikia daugiausiai džiaugsmo ir suteikia tokį apdovanojimo jausmą? Aš manau, kad kadangi Reddit yra tokia vieta, kur visos naujienos patenka, tai geriausias jausmas yra, kai dirbi žiauriai daug prie kažkokio video
paskutinis pavyzdys buvo League of Legends hype video prieš sezoną. Investavom daug, net ne tiek pinigų, kiek sielos, darbo ir širdies. Dirbome su labai maža komanda, bet padarėm efektą Stranger Things ir dirbom studijoje. Ir aš tikėjau to projektu, dėl to ir dirbom, bet komandoje viduje ne visi suprato idėją, nežinojo, kaip bus priimta. Ir kai priėmimas buvo labai geras ir kai žmonės sakė, o čia vienas geriausių video, tai tas atperka viską, visas nemigas naktis. Ačiū tau labai ir ačiū, kad žiūrėjote, iki kitų kartų.